știi, bă, și voi medic cum aveți? Nu am eu cu o navigație, am un vis cu șcute pe leagă, sunteți gerei că turim galvan pe ciu. Ne ducăm pe șcurtei cașcăcus calcus, bet galvojam kažkodėl neteisingai mumis nuvedė. Tai reikia apsisukti ir grįžti. Tai gerai, kad apsisukom ir grįžom. Dabar visą laiką važiuojame vieninteliu keliu, kur pasižiūrėjome tą žemėlapį, kuris yra pats geriausias kelias. Biški daugiau kilometrų, bet saugiausia čia pat. Daug mašinų važiuoja. Apibrėžimus, kad kai priduoda mašiną, po to jį
dirbu LDN kompanijoje, iš tikrųjų labai neblogai, irgi dirba rusai. Jo, bet ir anglai. O ukrainietė mums atendavo. Tai pasakė, kad jinai nenusukėm nuo dirbų. Jeigu kažkas matėt ant kai kurių kalnų užrašus, tai nu kažkoks užrašus, tai čia aš, kol mes dar nepradėjom filmuoti, čia aš, kai rodžiau jums priekį kelio, mačiau, čia buvo parašyta. Va, matot? Iš akmenų. Jo, dar iš akmenų buvo. Va, čia irgi parašyta, kažkas parašyta buvo, bet... Tai čia ant kalnų bus parašyta viskas. Juodai arba baltai. Nes aš mačiau juodai parašyta taip ant kalnų. O taip. Ką blogai padarėme viešbutėje, palikome pakrovėją. Va, river. Upė. Parašyta. Matot? Prie vairo. Mes palikome telefono pakrovėją, tikėkimės nebus problemos. Man tai nebus problemos, nes man tai 72% yra. Nu tai gerai, tau čia iki rytojų. Jo. Lauk, dabar pažiūrėsiu, kiek yra. O kur mano tėlio? Ai, va, palikti. Klyn. Va, čia yra skatelė. Va. Bet mes jie nesduosime, norim patekti. Va, čia kažkas parašyta. Čia skatelė, kad galima sustoti, pailsėti. Palaukit. Bet mes norim patekti. Telefone yra 72 baterijos, kaip sakiau. Jau. Kai atvažiuosim iki jūros negyvos, aš liuksiu kokie 100 km. Tai mums dabar reikia važiuoti 103 km. Gal net šimto šiam. Jeigu dalės, mes žiūrėjom buvo 246, mes jau kažkur tai 40 km nuvažiavom. Kažkas tik jeigu dalės 210 km liko kumų. Ir jo, čia jeigu jūs norite, jeigu jūs važiuojate iš Eilato pačią pirmą dieną, jūs į Eilatą nusileidot patį Eilatą, nes autobus, tai jūs... Jeigu ten ateisit, į Jeruzalę važiuosit, čia jeigu jūs tų kalnų tokių nesat matę, tai čia yra vat vien tik lygus kelias, nes man ant navigacijos gal kurie matot, yra parašyta 59 km iki kažkokio posūkio. Tai buvo čia labai tiesus kelias. Ir... labai lygus. Ir dar va tokių yra, kurie ir sušoka lengdami ir tu turi stabdyti, kad į tave neatsitrenktų. Yra čia visokių kamikacijų, kurie sušoka važiuoja, bet negi jiems svarbu pasiekti tikslą kuo greičiau, bet visiškai nesaugiai. Mes negėmės važiuoti labai saugiai. Jo, nes mes kai namavomės, aš kai angliškai moku skaityti, sakė mano mama vieną video, kur kad mes, aš geriau anglų mokui, jinai rusų, tai abudu labai lengvai susikalbam su žmonėm. Tai... yra negi labai patinka, kad nebeaniškai dar pasakyti. Jo, tai mano, aš perskaičiau, on tokia televizorius ten buvo, perskaičiau angliškai, dabar aš jums lietuviškai pasakysiu, važiuok prie tikslo atsargiai, grįžk atsargiai, tai va. Bet čia iš tikrųjų aš galvau, kad vairuotojai, pavyzdžiui, gatvėse, tai iš tolo sustoja, kad praleidžia per perėją gatvėje, važiuoja visi labai lietai, gražiai. O šitam keliai, tai visi kažkaip labai skuba. Nors mums pasakė, kad galima tik 90 greitis, mes jau, kad mūsų niekas nenušaudo. Ta prasme, kad pagal
nuskanuotis tokį šautuvų, kad, nu, greitį kur matuojas tokį šautuvų, nebijokit, jis nenušaus, ne? Nu, su mašina nušaus, ne, ne. Va, čia fermos, va, tokios yra. Šiltnami tokie. Matėm mes vežimą, kai dar nepajungiam. Filmuoti. Labai daug pomidorų. Mes važiavom tokio kelią ir iškart pasižiūrėjom, mes važiavom į tokius kalnus ir ten buvo. Pradėjo važiuoti, tikumom tankai, ten tokie visokie, ten žiūrų paminklų, pusė kita, galvojom, kur mes šiai važiavom, greitai apsisukom. Tai va, kas nenori tą adrenalino, nei trupučio, nenori tik įspūdžių, tai geriau važiuokite į Jeruzalę autobusu, tada jums nuvežti. Tokie šudukai, produkai, tai... Taip pat... Nu, man nelabai patinka. Ai, tu nepatinka, kad čia biškiai nudrengta mašina. Turi pradės prie toks jūsmas didesnės švaros. Taip pat, nors kartais pasidėti šiukšlės labai gerai. Man mano šiukšlės patinka. Taip pat, ir važiuojant per šitas dykumas ir galvojant, kada mums negyvoji jūra. Dar daug. Palauk metus atvažiuosim. Dar kažkur tai jo apie 50 km iki negyvosios jūros. Tai kad neištekinti, kad galėtumėm nufilmuoti negyvąją jūrą, baigiant dabar šiuo metu filmavimą. Gerai, visų gerai.